tų kandidatų, bent jau mano akimis, yra realių 3-4 galbūt žmonės. Ir iš jų visų aš rinkčiausi kapitoną Fedorą Černychą, žinant jo situaciją dėl traumų, žinant kiek valios jam reikėjo žaidžiant. Ir iš tikrųjų, tai yra futbolininkas, kuris žaidžia iš stipriausių lygų, iš visų rinktinės žaidėjų, todėl aš renkuosi jį. Iš patriotinių paskatų būčiau linkęs atiduoti balsą galbūt Ovidijui Virbickui, bet jis sužaidė ne visą sezoną ir aišku, ta trauma ten sujaukė jam daug ką. Ir kitas dalykas yra Livio Antalio 23 įvarčiai. Tai yra vis dėlto rimtas argumentas tam, kad pranašumą atiduoti jam. Kaip čempionato arba pirmenybių treneris, ar ten turi čiaburinos konkurencijos? Ne, manau, kad ne, nes iš tikrųjų jis ne tik laimėjo pernai, jis išlaikė ir šiemet ir Marijampolio Sūduva yra vienintelė komanda iš tų, na, gerai Stumbras dar, iš tų stipresnių komandų Lietuvos, kurios treneriai išlaikė nuo sezono pradžios iki pabaigos. Tai yra Čeburinas laimėjo, Čeburinas įrodė, kad jo treniruojama komanda yra stipriausia, jie pagaliau ir Europoje toliausiai nuėjo, tai yra man jokių abejonių, kad Vladimiras Čeburinas yra geriausias lygos treneris dabar. Ne, čia iš tikrųjų galbūt nekolegiška, nekorektiška būtų kalbėti, tiesiog balsuokite kaip liepia širdis. Betsafe, lažybos gyvai.